prieš kokius 5 metus net nebūčiau pagalvojęs, kad kada nors pasakosiu, kaip investuoti į narkotikų verslą legaliai gyvenant Lietuvoje, ne kokiam Amsterdame. Jeigu jau esi paspaudęs subscribe mygtuką ir ant varpelio, praeitose investicijos žvalgose matei, kurias investicijas ir kodėl pardaviau, tai šiame epizode parodysiu, kokią potencialią investiciją mokančią nemažai pasyvių pajamų radau pakeitimui ir šiandien plačiau apie ją. Tai jeigu nori būti tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį apie investavimą ir investavimo idėjas, ketvirtadienį, šeštadieniais ir kartais sekmadieniais spustelk subscribe mygtuką ir ant varpelio žiūrėk video iki galo, klausimus rašyk komentaruose ir pradedam. Pagal Jungtinių tautų statistiką už nelegalius narkotikus 1998 metais buvo gauta apie 360 milijardų dolerių pajamų per metus, 2014 metais pajamos siekia tarp 426 ir 652 milijardų dolerių. Na, o kiek šiai dienai? Manau, kad daugiau negu 2014 metais, nes tendencija yra didėjimo, bet taip pat manau, kad tas didėjimas yra kiek sulėtėjęs dėl lengvųjų narkotikų dalinio dekriminalizavimo ir legalizavimo. Šiai dienai 30 šalių yra kiek atsileidusios šioje vietoje ir kas mane labai nustebino, tai Estija. Šiandien kalbame tik apie lengvų ir legalių narkotikų verslą ir nekalbėsiu apie kavą, tabaką ir cukrų, kad kiek žmonių tai vadina narkotikais, tai ne narkotikai. Narkotikai yra narkotikai. Kanapių sektorius pagal statistą prognozę 2028 metais vien Amerikoje turėtų viršyti 67 milijardus JAV dolerių, tai yra dvigubai daugiau nei buvo 2023 metais. Tai lengvųjų narkotikų legalizavimas palyginus yra naujas dalykas, bet stebint situaciją, kurį laiką galima pamatyti, kad vis daugiau kur jie yra legalizuojami. Ir šiuo klausimu visi turi savo nuomonę, ar turėtų būti legalių narkotikų ar ne. Lietuvoje jie išlieka nelegalūs, bet tai nereiškia, kad negalima uždirbti iš narkotikų verslo legaliai. Ieškodamas kuo pakeisti savo kelias parduotas investicijas, atsiminiau, kad kažkada buvau užmatęs vieną įdomią kompaniją JAV, kurios akcijas gali pirkti kiekvienas mirtingasis. Kompanija vadinasi New Lake ir kas keista, jos puslapio naudojant VPN prisijungus per JAV, tai puslapio nepakrauna, o prisijungus per Lietuvą pakrauna. Kompanijos kapitalizacija, tai kiek verta kompanija, šiuo metu siekia 438 milijonus JAV dolerių. Kompanija yra specializuotas nekilnojamo turto trustas, kuris teikia specializuotas patalpas kanapių auginimui, apdorojimui bei platinimui. Bei taip pat prisėda prie naujų projektų vystymo. Šiuo metu turi ir nuomoja 14 kanapių auginimo objektų ir 17 pardavimo objektų. Ir kuo dar išskirtinė ši kompanija, tai visus objektus nuomoja taikant triple net lease, tai nuomos sutartis, pagal kurią nuomininkai apmoka viską. Moka nuomą, apmoka komunalinius, draudimą, patalpų priežiūrą ir netgi mokesčius sumoka jie, o ne tas, kas surenka pinigus. Tai lieka surinkti nuompinigus. Kompanija įkurta 2019 metais, bet kompanijos akcijos tapo viešai prieinamos tik 2021 metais. Nukeliavau paskaityti plačiau apie kompaniją, jų pačių puslapyje. Tai pirmas dalykas, kas krito į akį, tai įtartinos valdybos narių direktorių šypsenos. Kompanijos vertinimai yra neblogi, matematinės analizės modelis sako, kad šiuo metu nereiktų nei pirkti, nei parduoti kompanijos akcijas, bet iki buy trūksta 14 šimtųjų pagal vertinimą. 5 investuotojų ir analitikų nuomonė šiuo metu yra geras laikas pirkti kompanijos akcijas. Wall Street'o nuomonė dabar yra puikus metas pirkti kompanijos akcijas, bet tai yra vienintelis pasisakymas. Kompanija jau 3 metai, kai moka dividendus, šiaip moka nuo 2021 metų gruodžio 31 dienos, išmoka 85% uždirbamo pelno investuotojams dividendų pavidalu. Ateinantis dividendai pagal dabartinę akcijų kainą turėtų būti 8,56%, tokio dydžio dividendai. Dividendus išmoka kas 3 mėnesius, tai kita išmoka bus spalio mėnesį. Ir žiūrint istoriją galima matyti, kaip po truputėlį yra didinami išmokami dividendai. Kai kurie investuoja į kolą, McDonald's ir panašiai, kad gaunamus dividendus galėtų išleisti nemokamam pavalgymui McDonald's ir atsigerti kolos. Tai man įdomu yra investuojančių į šį nekilnojamą trustą, kad gautus pinigus galėtų prarūkyti. Kompanijos vertinimas labai geras, kompanijos akcijų kaina neišpūsta, kompanijos augimas geras, pelningumas puikus,
akcijų kainos augimas labai geras ir lyginant kompanijos total returns su konkurentais, vertinant kalendorinius metus, kompanijos rezultatai atsilieka tik nuo Innovative Industrial Properties. Tai nei vienas nekilnojamo turto trustas, kažkodėl nenori pavadinime rašyti, kad veikia narkotikų versle. Vertinant nuo metų pradžios, kompanija yra pirmoje vietoje. Kompanijos akcijas šiuo video filmavimo metu galima įsigyti po $20.20, o pats investavimo procesas yra labai lengvas ir paprastas. Aš investuoju per Freedom24 brokerį, prisijungus prie paskyros, prekybos skiltyje paieškos lange, suvedu kompanijos trumpinį tikerį nlpc.us, pasirinku. Kitos kompanijos akcijas esu pardavęs už +- $900, tai jeigu norėčiau investuoti už +- $900, tai reiktų pirkti šiuo metu 45 šios kompanijos akcijas. Spaudžiu pateikti pirkimo užsakymą, patvirtinu ir viskas. Tai kompanija išmoka 8,56% metinių palūkanų, plus žiūrinti tai, kad kuo toliau, tuo daugiau valstybių legalizuoja kanapės ir jų paklausa ypatingai auga, turėtų augti ir šio nekilnojamo turto trusto paklausa ir akcijų kaina. Jeigu dar neturi Freedom24 brokerio paskyros, gali gauti iki $900 vertės akcijų dovanų, susikuriant paskyrą su vardine nuoroda ir papildomai iki 20 akcijų, jeigu pradėsi investuoti iki spalio 31 dienos. Akcijos kodus ir sąlygas rasi video aprašyme, o vardinę registracijos nuorodą rasi šio trumpo instrukcinio registracinio video aprašyme. Visą mano kiek virš 22 metinių procentų pasyvių pajamų kiekvieną mėnesį išmokantį portfelį gali matyti ir sekti su šią nuorodą. Sėkmingų investavimo ir pasimatome, kai visą tai tvirtadienį, šeštadieniais ir kartais sekmadieniais.